tai treneris, sveiki dar kartą, na, rytojų rungtynės prieš Prometėjoną, kokie yra pagrindiniai akcentai iš jūsų pusės prieš rytojų rungtynės? Na, talentinga, aukšta, atletiška komanda ir jinai yra geriausiai kovojanti kamuolius komanda. Tai akcentas taip, kad turime padirbėti gerai, neleisti jiems, neduoti tų antrų šansų. Arba kiek mažiau jų galima kad leisti, kad pasimti. Kova dėl atšokusių kamuolių ir turbūt gynyba, neleisti jiems bėgti. Suvaldyti, kad kuo daugiau žaistume 5 prieš 5. Pas jūs yra 3 žaidėjai, kurie, berods, 4 žaidėjai, kurie pelno virš 10 taškų, vienas žaidėjas yra, kuris pelno 9,8. Na, tai kuris galbūt žaidėjas būtų pagrindinis toks akcentas iš jūsų pusės, na, kurį reikėtų pagrindinę stabdyti? Jie iš visi yra puolančioji komanda, jie daug atakų ir jų visas rungtynės pažiūrėjus, jie tikrai virš 90 ar virš 100 gali lengvai įmesti kiekvieną dieną. Tai vieno kažkaip neskirčiau, bet yra ir March, yra Agada gynėjai, Kinas, tas pats Baldvinas kaip didelis žmogus, ne? Sako ir kiti, negali išskirti tam tikrą, bet šitie turbūt vieni iš lyderių. Irgi sudėlio tos akcentus apie jų komandą, na, bet kiek tai yra nenuspėjama galbūt komanda, nes na, vis tiek, kaip ir minėjau, 5 skirtingi žaidėjai gali užpulti, dar yra ir keli žaidėjai, kurie po 7-6 taškus renka, ir na, kiek tai yra galbūt jūsų akim nenuspėjama komanda Prometėjus? Tai jau mes žinome, tai tiek yra nuspėjama, o labai didelė dalis yra greitas puolimas, labai didelė dalis yra improvizacija ir viens prieš vieną žaidimas, arba tas ta tranzicija iš puolimo į gynybą, iš gynybos į puolimą bus labai svarbu. Ne tiek turi ir, aišku, jie ir derinių, kurio žaidžia, bet pagrindinis turbūt yra šitie veiksmai, greitam puolime ir individuali gynyba. Tai čia reikės, kaip pasakyti, individualiai gerai stabdyti, tiek individualiai, tiek komandiškai. Varžovų komandos trenerių štabe dirba Mantas Šernius, na, ar vis tiek teko tikriausiai jų matyti ir jo treniruojamas komandas, ar turi kažkokių dalykų šito komando iš Manto Šerniaus, sakykim, tų knygų, sakykim, derinių, ar kažkokių akcentų? Nu, aš nesu specialistas toks ir neanalizuoju grinai Manto Šerniaus komandų, taip kad jūsų tas klausimas toks, atleiskite truputį, jisai yra treneris asistentas ir vyriausias treneris yra Ginzburgas, tai prieš šitą trenerį teko gal netiesiogiai, kaip Čekijos rinktinė žaidėm, yra dalyko, tikiu, kad Mantas turi savo minčių ir jis įveda kažką, tai ir turbūt jiems jisai pažįsta lietuvių žaidėjus, tai manau, kad jisai padės savo komandą ir savo trenerį. Kalbant jau apie jūsų komandą, Džordžiai jau grįžo porą rungtynių į komandą, ir na, kaip jums atrodo dabar jisai iš šono ir kiek jam trūksta iki to 100%, kad būtų jisai pasiruošęs rungtynėms, sakykim, taip? Kaip atrodo iš šono? Nu, kaip, nu nepasikeitęs toksai, gražia šukosena. Nesvėriau. Džiugu, kad Džordžija vis daugiau ir daugiau įeina į tą ritmą ir tikimės iš jo dar daugiau, nes manau, kad ir gali, kiek procentalį negaliu pasakyti. Kalbant apie Eigirdą, praleido pastarąsias 2 rungtynes, jisai bus pasiruošęs žaisti jau rytoj, ar vis dar bus palaukti? Manau, kad taip. Okay. Dar Jeffrey irgi jau mačiau ten treniruoja mėtose, dar kaip ir minėjot pranešime anksčiau, tai tikriausiai dar už savaitės grįž, dar ne rytoj, ne poryt, ne užyt. Tikrai ne rytoj. Vienintelį pralaimėjimą varžovai patyrė irgi prieš Paryžių, ką iš tų rungtynių galima pasiimti? Ne vienintelį, jie pralošė Paryžių ir jie pralošė Londoną. Aha, gerai, tai ką galima pasiimti iš tų dviejų? Matote, kas tinka vienai komandai, nelabai gal tinka ir kitiems. Dar jie pralaimėjo ir be Šiktašo. 3 rungtynės jie pralošė. Tai stengiamės iš kiekvienų rungtynių kažkas pritaikyti tai, kas tinka mums. Mūsų personalui, mūsų žaidėjams, mūsų kokybei. Kažkokias tai detalės, o ne taip, nes Paryžius turi vienokius žaidėjus ir vienokį stilių ir vienokį trenerį, o Vilkai turi kitokį. Tai ne viską galima aklai, bet viena tai, kad pasimti, kad tai nugalima komanda ir reikia kovoti. Ir nesvarbu, kad jie gali ir pradžioje ir pabėgti į priekį. Nereikia pradėti žaisti po vieną, reikia laikytis žaidimo plano ir
kaip čia, kovoti iki galo.